sakys, ten kur senos, senų miestų sienos, pasislėps vaikystės dienos ir lietus nuplaus į jūrą. Degančius žodžius, kur skaičiuodavom žvaigždės ir rašydavom meilės, kai tu šalia. Gražiai balsą valdo. Tu šalia, aš galiu svajoti. Tu šalia, aš galiu dainuoti. Ir ta saulė danguje telpa mūsų delnuose. Man visai nieko, nežinau, bet... Tu esi šalia. Nu, kažko pritrūko. Kažkaip. Nobody knows it, but you've got a secret smile. And you use it only for me. Nu, dar nelabai įtikinamai. Dar nelabai įtikinamai. Vat, kažkaip tai, vat, norisi kažkaip padėti, žinai, pridaino dar kažką. Tai, nu, taip, datraukti iki to. Nu, jo, nedatraukti tada, kur yra intonacija tokia, nu, sudėtinga yra vertinti. Tokių kaip Genytė daug nori pasakyti? Aš sakiau, kodėl? Jinai vienintelė tokios tyvės. Be abejo, kad tai vienintelė. Čia buvo kažkas panašu. Elitas. 10 metų kokybės.